Sveiki, apžvelgiame savaitę Lietuvos Respublikos Seime. Dirba komitetai, vyksta susitikimai ir diskusijos. Apie visą tai netrukus. Seimo savaitėje matysite, sveikatos reikalų komitetas svarstė pasiūlymus įstatymui numatančiam riboti sveikatos priežiūros įstaigų vadovų kadencijas. Komitete nuomonės išsakė ne tik politikai, bet ir ligoninių vadovai bei jaunieji gydytojai. Biudžeto ir finansų komitete sutarta, reikia griežtinti valstybės atsargų kaupimą. Tai numatoma valstybės rezervo įstatymo pataisose. Sergantieji epilepsija ne tik patiria sunkumų siekdami įsidarbinti, jie negauna reikalingos pagalbos, netgi yra įžeidinėjami. Anot renginio Seime dalyvių padėtį būtina keisti. Aleksandro Stulginskio žvaigždės skyrimo komisija laukia kandidatų. Komisijos pirmininkas apie tai, kuo išskirtinis šis Seimo apdovanojimas, kam jis gali būti skiriamas ir kam ne. Seime svarstomos pataisos dėl kadencijų sveikatos priežiūros įstaigų vadovams. Sveikatos reikalų komitetas apsvarstė pasiūlymus sveikatos priežiūros įstaigų įstatymui. Planuojama apriboti kadenciją sveikatos priežiūros įstaigų vadovams iki 2 kadencijų iš eilės. Įstatymo pakeitimai numatytų, kad valstybės ir savivaldybių biudžetinių ir viešųjų sveikatos priežiūros įstaigų vadovai į darbą priimami 5 metų kadencijai. Komitete vyksta diskusijos ir dėl asmenų, kurie iki šio įstatymo įsigaliojimo buvo paskirti vadovų pareigas neterminuotai, dėl padalinių ir filialų vadovų. Įstatyme numatoma sudaryti galimybę tam pačiam asmeniui kandidatuoti, pavyzdžiui, į kitos įstaigos vadovo pareigas ar imtis vadovavimo po tam tikros pertraukos. Reikėtų nustatyti sąlygas, kad toje pačioje įstaigoje 2 kadencijas prabuvęs vadovas turėtų visų pirma atšalimo laikotarpį ir kad vėl galėtų kandidatuoti po 1 kadencijos, kad nebūtų atimta šita galimybė. Komiteto posėdėje dalyvaujantys sveikatos priežiūros įstaigų, medikų organizacijų atstovai sako abejojantys, ar tokių pakeitimų reikia būtent sveikatos sektoriuje. Kodėl sveikatos sektorius tampa išskirtinis? Kodėl būtent jam taikoma tai išskirtinė teisė, keičiant teisės aktus? Ar čia koks nors gal mes kartais nežinom, kuluaruose buvo sutartas išskirtinis, bandomasis pilotinis modelis būtent efektyvinti valdymą per įstaigos vadovų kaitą sveikatos sektoriuje, po to galbūt bus ir kitiems sektoriam pritaikyta. Vadovams yra įvestos kadencijos, yra įvesta 5 metų kadencija, yra konkursai, kurias rengia steigėjas ir pasirenka komisija patį geriausią iš to, kurį jie gali pasirinkti. Šiuo metu bus taip, kad pasirinks iš tų, kurie gali pasirinkti, nes tų tikrų vadybininkų nėra tiek daug, kurie yra baigę tam tikrus mokslus, į kuriuos investuoja valstybė. Mums reikia tiesiog žiūrėti, kad pats vadovo būtų tas buvimas vadovų siektinas, kad o buvimo trukmė tai nėra kažkokia apribojimas. Tai kaip tu leidžia žmogui neužsisėdėti vietoj ir judėti. Su tvarka, kurią turėjome, tu tiesiog nekandidatuoji ir negali konkuruoti konkursuose normaliai, todėl kad tau yra uždarytos durys. Tu norėtum įgyti vadovaujamos patirties, tu norėtum tapti padalinio vadovo, tu norėtum, tačiau konkursuose, dėja, jeigu tu turi eiti į konkursą su žmogum, kuris taip pačiai įstaigai dalyvauja 30 metų, na tai tu įvertinę savo jėgas, tai tikrai supranti, kad nieko tu ten nepakonkuruosi ir iš tikrųjų vien dėl to net nepaduodi paraiškos. Tai tos kadencijų apribojimas yra labai svarbus, tai reiškia, kad atsidaro duris jauniems žmonėms bandyti įgyti vadovaujamą patirtį. Vadovaujama patirtis tikrai keičia pasaulėžiūrą. Tai yra pabuvęs pats vadovo, labai gerai pradedi suprasti, kaip vyksta darbas visoje įstaigoje ir kartu ir pavaldinys po to būni geresnis, jeigu grįžti į tą prieš tai buvusią savo rolę. Net nebejoju, kad kelių metų laikotarpyje mes vėl čia rinksimės ir diskutuosime, kad tiesiog nėra kam vadovauti padaliniams, skyriams ir įstaigom, nes ta vieta natūraliai taps turbūt mažiausiai patraukli visoje ligoninėje ar poliklinikoje. Tai būtent vadovo vieta, aš kalbu ir apie įstaigos vadovą, ir apie padalinių vadovus. Tai tikrai ne taip einame ir ne to tikslo siekdami turėtumėm ne taip elgtis. Aš tik noriu patikslinti, kad padalinių ir filialų vadovams yra išimta kadencijų skaičius ir tai atsižvelgta į Teisės departamento pastabas ir į jūsų pastabas.
įstaigų vadovų, kurie dirba neterminuotai, yra pakankamai mažai. Pakankamai mažai, ir kadangi kadencijų skaičiavimas prasidėtų pagal tą projektą tik tai po įstatymų priimimo, tai nemanyčiau, kad čia yra kažkokia diskriminacija. Pakeitimai įsigalioti turėtų 2023 metų sausio 1 dieną. Įstatymas negaliotų atgalinę datą, tai yra kadencijos būtų pradedamos skaičiuoti po įstatymo įsigaliojimo. Biudžeto ir finansų komitetas sutarė, kad reikia griežtinti valstybės atsargų kaupimą. Tai numatoma valstybės rezervo įstatymo pataisose. Didesni saugikliai tikrai nepakenks, tikrai būtų geriau valstybė juos turėti. Komitetas pritarė atsargų rezervavimo sutarties įteisinimui. Siūlo Seimui nustatyti, kad prekių ar produktų atsargos būtų laikomos atskirose patalpose, o ekstremalios situacijos krizės atveju paskelbus mobilizaciją ar įvedus nepaprastąją ar karo padėtį negalėtų būti panaudojamos jokiems kitiems tikslams be vyriausybės leidimo. Verslas nerečiau kaip du kartus per metus, o ne vieną kartą, kaip siūlyta anksčiau, būtų tikrinamas ar gali vykdyti įsipareigojimus. Jeigu būtų vieną kartą, tai patikrinus vasario mėnesį, matyt, tiekėjas ramiai sėdėtų suprasdamas, kad jau tais metais patikrinimas ir nebegresia. Komitetas siūlo valstybės atsargas laikyti tik Lietuvoje. Dabar valstybės rezervo įstatymas leidžia kaupti atsargas specialiuose sandėliuose. Be to, jas galima pirkti nebūtinai iš anksto, o kilus poreikiui įsigyti pagal preliminarias sutartis, kurias Seimas įteisino 2019 metais. Pagal įstatymą atsargų duomenys yra įslaptinta informacija. Žmonės sergantys epilepsija patiria sunkumus siekdami įsidarbinti, jie negauna reikalingos pagalbos, netgi yra įžeidinėjami. Kaip tokią padėtį keisti, politikai aptarė su epilepsija sergančiųjų organizacijų atstovais. Kasmet antrąjį vasario pirmadienį įvairiose pasaulio šalyse visuomenė susitelkia paminėti tarptautinę epilepsijos dieną. Didžioji dalis epilepsijos ligonių nedirba. Atlikta apklausa, kuri pristatyta Seime, parodė, kad dauguma apklaustųjų darbe yra sulaukę nemalonumų, pavyzdžiui, įžeidimų, užgauliojimų dėl ligos. Vienas iš penkių žmonių sergančių epilepsiją slepia apie ligą darbe. Seimo nario Lino Slušnio teigimu, epilepsija tai liga, apie kurią sklando daugybė mitų. Jeigu mes grįšime 20 metų atgal, manau, kad sergančiam epilepsiją žmogui nebuvo nuostabu slėpti šitą ligą, nes sužinojus jį labai ramiai atleisdavo iš darbo. Šiandien gal to mažiau, mes po truputį augam, bet nesakau, kad tai viskas yra baigta. Ir taip pat mes turim dar kai kuriuos Lietuvos įstatymus, ir Donatą šiandien jau išklausiau, kurie vis tik tai diskriminuoja, jeigu yra žmogui neapsimoka dirbti, dėl to, kad dirbdamas jisai turės susimokėti už gydymą, kurie vaistai jam yra būtini tam, kad jisai galėtų gyventi, nepatirti priepolių, tai mes vis dar turime tą situaciją, kada nėra pritaikyta ta aplinka teisinė ir taip pat ir fizinė. Nors užsienyje epilepsijos ligoniams yra prieinama gydymo įstaiga ir psichologinės pagalbos centras, ne tik pačiam ligoniui, bet ir visiems šeimos nariams, Lietuvos epilepsijos sergančiųjų sąjungos epilė vadovė Donata Balčikoninė pabrėžia, dauguma žmonių, 58%, patvirtino, kad paslaugos ar gydymas priklausantys sergant epilepsiją nebuvo teikiamas. Tai psichologo, socialinio darbuotojo konsultacijos, operacija epilepsijos židinių pašalinti, klajoklinio nervo stimuliatoriaus įdėjimas. Tik 17% epilepsijos ligonių suteiktos psichologo konsultacijos. Tuo tarpu depresija serga iki 50% šalies gyventojų, kuriems diagnozuota epilepsija. Mūsų šalyje epilepsija serga 25 tūkstančiai gyventojų. Beveik 6000 kiekvienais metais, 6000 žmonių diagnozė išgirsta pirmą sykį. Tai paskaičiavus yra 16-17 žmonių per dieną. Skaičiai išties dideli, o mūsų apklausoje dalyvavo 75 žmonės šiemet. Epilepsija sergančiųjų sąjungos vadovės teigimu, klaidinga manyti, kad žmonės, sergantys epilepsija, ligos priepolius patiria kone kasdien. Tyrimo rezultatai rodo, kad didžioji dalis apklaustųjų tokį priepolį patiria kelis kartus per mėnesį, beveik trečdalis kartą per kelis metus, 13% rečiau nei kartą per metus, beveik 11% kartą per savaitę ir tik 5% apklaustųjų priepolius patiria kasdien. Didelė dalis apklaustųjų, 43%, tvirtina, kad visuomeniai trūksta žinių ir tolerancijos žmonių sergančių šia liga atžvilgiu.
Atsigręžti kultūros paveldą ir išsaugoti tapatybę kviečia konferencijos, kuri netrukus įvyks Seime, rengėjai. Anot jų, menas negali būti laikomas tik pramoga, o sprendimai dėl, pavyzdžiui, istorijos, paminklų, asmenybių įamžinimo negali būti atiduodami tik savivaldybių komisijoms. Suteikti impulsą mokslo, meno, politikų ir visuomenės atstovų profesionalių diskusijų pradžiai. To sako siekiantys konferencijos rengėjai. Ir primena, kaip tik minėsime 1992 referendumu priimtos Lietuvos Respublikos konstitucijos 30-metį. Joje įtvirtinta nuostata, kad kultūra, mokslas, tyrinėjimai ir dėstymas turi būti laisvi. O konstitucijos preambulėje skelbiama, kad siekiame būti atvira, teisinga, darni visuomenė, teisinė valstybė. Demokratinė respublika. Tos konferencijos ir tikslas, kad pradėti didesnės diskusijas apie kultūrą, apie paveldą, apie istorinę atmintį, nes dažnai nediskutuodami, turėdami savo požiūrį, ar sakykime kažkokį tą istorinį vertinimą, na mes tiesiog nematom tos didesnės visumos. Būtent dėl to organizuojame Seime konferenciją ir tikrai stengiamės, kad apimti kuo didesnį, platesnį požiūrį į kultūrą ir skirtingų koncepcijų, iš skirtingų nuomonių. Daugiausia neramina va, tas, sakykime, tos istorinės atminties interpretavimai. Na, vis dėlto turėtumėm sutarti, iš tikrųjų, pavyzdžiui, kultūros paveldo srityje, ką mes saugome ir kaip mes saugome. Tai iš tikrųjų labai svarbu tie simboliai, tiek atminties, tiek patys žmonės kaip simboliai ar mūsų istorinės asmenybės. Tai labai svarbu, kad mes turėtumėm maksimaliai, kaip pasakyti, priartinti prie savo ne tik tai istorinio loginio mąstymo, bet ir žmonių emocinio to lauko, kaip mes priimam. Kas mes patys esam? Kultūra labai platus ir didelis dalykas, ar čia šiekioj prie konferencijų visos nepriepsi. Dėl to aš taip gal susiaurinau tą sritį, kur geriau žinau, apie profesionalojo meną, nes jis tikrai yra labai stipri kultūros dalis. Ir jisai visgi formuoja ir sąmonę, ir nuomonę, ir mūsų supratimą, ir mūsų, kaip sakė, prerogatyvas. Taip kad, reiškia, tą profesionalį, aš manau, iškvies šitą konferenciją didžiulės diskusijas apie tai, ką mes turim daryti. Tačiau, žinote, jokių privalomų dalykų neprivalo būti. Čia mes tik norime, kad žmonės susimastytų ir patys padarytų savo pasirinkimą, patys pasirinktų, kurio keliu eiti. Tačiau turbūt vis tiek, turbūt blogiausia, kas yra, kad jie eina paskui kažkuriuos vadus, ne visada teisingiausius, ne visada, kaip sakyti, gerai išnagrinėtus, o gal daugiau populistinius, ir eina su jais nemastydami, nepasitikrindami, nepertikrindami tų minčių, kurias sukelia, o eina iš paskos. Aš manau, kad didžiausias privalumas žmogaus visgi pradėti mąstyti savarankiškai ir kiekvieną teiginį, koks jis bebūtų, patikrinti savyje. Lietuvos nepriklausomybės akto signataras Vytenis Povilas Andriukaitis cituoja savivaldybės raštą dėl galutinės istorinės ekspertinės išvados pateikimo, kurį pasirašė Vilniaus miesto savivaldybės tarybos istorinės atminties komisijos pirmininkas. Signataras akcentuoja būtinybę užtikrinti profesionalių paveldo tyrinėjimų laisvę. Žinia yra labai aiški. Lietuvos kultūros paveldas negali būti įspraustas nei į vieną politinę dogmą ar negali būti pajungtas ideologijai ir propagandai. Mes esam atvira, pilietinė, teisinė valstybė, kurioje mokslas, kultūra, istorija ir piliečių galimybės pasisemti pačių įvairiausių žinių yra laisvi ir pagrįsti moksliniais dokumentais. Politikų turi būti kuo mažesnis kišimasis į istorinės atminties interpretacijas. Ir dėl antrojo pasaulinio karo, ir dėl holokausto, ir dėl pokario kančių ir aukų, ir dėl rezistencinio judėjimo, ir dėl partizaninio, ir dėl tarybmečio, ir dėl sovietmečio. Žmonės turi turėti laisvę interpretuoti ir laisvai, demokratiškai tas savo mintys reikšti. Ir negali būti jokios vieningos srovės ar jokios taip vadinamos tautinės ideologijos. Mes gyvename demokratinėje respublikoje, kur pliuralizmas ir
demokratinis žvilgsnis į kultūros procesus yra vienintelis užtikrinantis, kad įvairių pažiūrų žmonės laisvai reikštų savo įsitikinimus. Konferenciją kultūros paveldo ir tapatybės įsaugojimo tema Seime planuojama surengti kovo pradžioje prieš pat pavasario sesiją. Vasario pradžioje Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen susitiko su Azerbaidžano Respublikos didžiojo medžliso pirmininkė Sahiba Gafarova ir aptarė abiejų šalių bendradarbiavimą, dėmesio skyrė bendriems projektams. Pasak Lietuvos parlamento vadovės, Azerbaidžanas svarbus Lietuvos partneris, mus sieja aktyvus ryšiai politinių lygmenių, kuriuos atspindi abipusiai vizitai. Mūsų interesas ir toliau plėtoti dvišalius santykius, tęsti bendradarbiavimą tose srityse, kuriuose jau yra įdirbis, pavyzdžiui, Europos komisijos dvinių programoje. Seimo pirmininkė sako, džiaugiasi Lietuvos įgyvendintais projektais Azerbaidžane, remiančiais regioninę plėtrą, skatinančiais ekonominį ir socialinį moterų dalyvavimą, sprendžiančiais socialinius bei ekologinius iššūkius. Lietuva padės stiprinti ryšius su Europos Sąjunga ir išlaikyti įsitraukimą į rytų partnerystę. Seimo Aleksandro Stulginskio žvaigždės skyrimo komisija kviečia visuomenę iki šių metų vasario 20 dienos siūlyti kandidatus Seimo apdovanojimui Aleksandro Stulginskio žvaigždį gauti. Apdovanojimas skiriamas Lietuvos ir užsienio fiziniams ir juridiniams asmenims už parlamentarizmo, demokratijos ir valstybingumo idėjų puoselėjimą. Plačiau komisijos pirmininkas Antanas Vinkus. Aleksandro Stulginskio žvaigždės apdovanojimas Seimas įsteigė 2020 m. gruodžio 22 dieną, minėdamas steigiamojo Seimo ir Lietuvos Respublikos paskelbimo šimtąsias metines. Apdovanojimas skirtas pagerbti iškilę Seimo pirmininko, ėjusio prezidento pareigas Aleksandro Stulginskio asmenybę. Kandidatūrą išrinks komisija, o Seimo nutarimu iki balandžio 15-osios turi būti paskirtas jau apdovanojimas. Komisijai siūlantieji kandidatus turi pateikti kandidato anketą, gyvenimo aprašymą, įsamo veiklos, už kurią siūloma apdovanoti aprašymą, nemažiau kaip dvi rekomendacijas, kitą medžiagą pagrindžiančią siūlymą apdovanoti kandidatą. Kiekviena valstybė ir jos pamatas yra istorija, žmonės, iškilios asmenybės, didvyriai ir tėvynės patriotai. Mes visi kūrėme Lietuvos istoriją kartu ir puoselėjame demokratiją. Savo aplinkoje jūs pažįstate, mes visi pažįstame dorus, sąžiningus žmonės, kurie atsidavė Lietuvai tėviniai ir savo darbų stiprina valstybingumą, demokratiją ir parlamentarizmą. Tegu šie žmonės bus pagerbti iškilios Aleksandro Stulginskio asmenybės vardu pavadintų aukščiausių Lietuvos valstybės Seimo apdovanojimu. Čia ordinas reiškia moterim. Moterim. Čia miniatiūra. Miniatiūra. Kartu įteikiamas laureatui reiškia ir ordinas, miniatiūra ir liudijimas. Reiškia, ir čia vyrams, reiškia, ant ilgos juostos pakabinamas, reiškia, ant kaklų. Gali būti apdovanojami Lietuvos Respublikos ir užsienio valstybių fiziniai bei juridiniai asmenys, tačiau apdovanojimas negalės būti skiriamas pareigas einantiems Respublikos prezidentui, Seimo ir vyriausybės nariams. Taip pat negalės būti skiriamas po mirties ar likviduotam, reorganizuotam juridiniam asmeniui. Tauta, kuri moka pagerbti gyvus žmonės, atsidavusių savo tėviniai, ne tik neišnyks, bet ir suklestės. Mokėkime pagerbti vieni kitus, kol esame gyvi, kol ištiesę rankas viens kitam, kuriame Lietuvos gerovės valstybę ir jos ateitį. Apdovanojimas bus įteikiamas kiekvienų metų gegužės 15 dieną, steigiamojo Seimo susirinkimo dieną. Tokia buvo savaitė Lietuvos Respublikos Seime. Gražių akimirkų pasitinkant valstybės atkūrimo dieną. Vasario 16-osios Lietuva – tai mūsų stebuklas. Ir mūsų džiaugsmas – mūsų
pasididžiavimas. Šventiškos savaitės.